Derybų dėl Brexit gairės paviešinęs Briuselis atsisako šokti pagal Londono dūdelę. Britų premjerė Theresa May reikalauja, kad pirmiausia būtų svarstoma šaliai ypač svarbus susitarimas dėl prekybos sąlygų, bet Europa pasiryžusi derybas vykdyti laipsniškai. Tai reiškia, kad prie pokalbių apie prekybos sutartis bus pereita tik jei pavyks susitarti dėl esminių pasitraukimo sąlygų, tarp jų minimas laisvas darbo jėgos judėjimas ir ES piliečių teisų užtikrintumas. Iš Jungtinės karalystės tikimasi, kad iki išstojimo ji taip pat padengs įsipareigojimus įvairioms Europos programoms ir biudžetui. Jų suma siekia apie 60 milijardų eurų. Londonas grasina, kad nepavyko susitarti, Europa netektų pasaulyje ypač vertinamos Britų žvalgybos paramos. Tačiau ES atstovai sako, kad nepakeičiamų nėra. Jungtinės karalystės indėlis užtikrinant ES saugumą yra svarbus, bet ribotas. Tai 5% visų karinių ir 3% civilinių operacijų. Nemanau, kad tai spraga, kurios nesugebėtų užpildyti kitos šalies pareigūnai, kai Britanija paliks ES. Tačiau tikiuosi, kad ir po Brexito mums pavyks sukurti glaudų bendradarbiavimą su Britais saugumo ir gynybos srityse. Kol kas nežinau, ar Britanija sieks palikti ir NATO, bet jos indėlis į bendrą saugumą nėra toks didelis, kad taptų mums iššūkiu. Todėl ir manipuliuoti juo nėra didelės prasmės.